Sveiki, šiandien esame Trakų gatvėje. Ši gatvė susiformavo 14 amžiuje ir yra viena seniausių Vilniuje. Šimtmečiais čia kūrėsi didikų rezidencijos. Savo rūmus čia turėjo Bžostovskiai, Oginskiai, Radvilos, Sapiehos, Tizenhauzai ir Tiškevičiai. Tik kai kurie pastatai išliko iki šiol. 14 amžiuje jos naikino ir plėšė kryžiuočiai. Vėliau miestą niokoja kazokai, švedai ir rusai. Tarp keleto išlikusius istorinių statinių yra antrų numerių pažymėtas pastatas. Šie rūmai daugiau nei 100 metų priklausė Umestovskių giminiai. Virš vartų išliko Umestovskių ir Sadovskių herbai. Kadaise rūmus puošė Vilniaus globėjo Švento Kristoforo statula. Po karo ji buvo pašalinta, o jos vietoje pastatytas riteris sargas. Paskutinė šių rūmų savininkė buvo grafienė Janina Zofija Monika Umestovska, kilusi iš Sadovskių giminės. Tai buvo daily, puikiai išsilavinusi moteris, kalbėjusi 5 kalbomis, daug keliavusi po pasaulį. Po vyro mirties grafienė gyveno šiuose ištaiginguose rūmuose dar 30 metų. Grafinė Umestovska buvo nepaprastai dosni. 1906-aisiais skyrė 3000 rublių Vilniaus greitosios pagalbos tarnybai. Pirmojo pasaulinio karo metais įsakė savo rūmuose įkurti karo ligoninę, o kai kurias rūmų patalpas užleido įvairioms organizacijoms. Po garsiojo 1931 metų potvinio grafienė nukentėjusiems skyrė 2000 zlotų, daugiausiai iš visų paaukojusių. Popiežius Benediktas XV už nuopelnus katalikų bažnyčiai suteikė jai markizės arba kitaip markgrafienės titulą. Prieš prasidedant antrajam pasauliniam karui, markizė išvyko į Italiją. Turbūt nujautė daugiau čia nebegrįžinti. Galima tik įsivaizduoti, su kokia skaudančia širdimi paliko savo puikiuosius rūmus ir mylimą miestą. 1939-aisiais užėmė Vilnių, sovietai išgrobstė Umestovskių rūmus iki pamatų. Į Rusiją 33-aisiais pilnai pakrautais sunkvežimiais išvežti buvo baldai, vazos, veidrodžiai, vertinga paveikslo kolekcija. Tai išliko keli setinai, vėliau perkelti į Verkių rūmus. Markizė mirė Romoje 1941 metais. Po mirties, vykdant Velionės valią, įkurtas jos vardu pavadintas fondas, kuris veikia iki šiol. Fondas be kitų finansuoja Lenkų mokslininkų stipendijas, stažuotes ir bendrai vykdomus Lenkų ir Italų mokslų projektus.